Daugiau laisvės ir galimybių su Luminor Black mokėjimo kortele. Papildoma informacija luminor.lt. Kuo man tikrai įsimint šitą kelionę, tai va šito visų drebėjimų. Tokie labai lemtingi ženklai. Įdomu, kad prie santokų rūmų yra namas pažymėtas 69 numeriu, 69. Jeigu tu prisigėręs kažko pridarėjai, tu čia niekada nepateksi. Kur filmavo Černobylio serialą? Čia? Žodžiu, atmosfera kartais būna iki reanimacijos. Visaginas rimtas miestas. Gerai, labas rytas iš Visagino. Vaizdelis pro mano vipinio kambario langą. Aš ten paštininkį važiuoju. O kur laiškai? Dėl teliko labai įdomus dalykas, kad čia įsijungiau ir kažkaip aš randu vien rusiškus kanalus. Nežinau, aš kažką nemoku jungti čia, kažkas nesijunginėja. Nu, žmonės mėgsta žiūrėti rusišką televiziją. Čia yra faktas. Gerai, bet svarbiausias dalykas yra va ši čia. Ir tai yra pusryčiai. Aš nežinau, kada jos čia atnešė, ar kada aš miegojau, ar vakar vakare, aš nepastebėjau grįžęs. Čia yra pusryčiai. Čia vat atnešė arbatų visokių. O va čia yra svarbiausia. Va čia pusrytinis toks. Aš nežinau, kas čia yra, bet aš spėjau, kad kažkas tokio rimtesnio. Taip, pusryčių lėkštės. Ir opa. Čia yra daržovės, kurios šiek tiek užšalo. Šiaip geras yra patarimas, jeigu jūsų šalietuvė yra per šalta, kartais tai būna, tai agurkas jisai su vandenyje, aš esu turėjęs tokią bėdą namuose, matot, jis su vandenyje ir tampa nebevalgomas. Tai čia tai ir nutiko, aišku, neiš blogos valios nieks, čia taip nenorėjo padaryti, bet va, net sniegutis yra ant pomidoro. Va, širšnas. O čia varškės bandelės, bandelės varškė. Riešutai, čiakas, sviestas, ten džemai, kiaušiniai, jogurtas ir sūris, ir duonos daug pridėtų. Tai jie čia dėl manęs jau tikrai pasistengė, kad nelikčiau alkanas labai. Gerai, metas atsveikinti su šito viešbučiu, su šito kambariu. Žinau, kad primenu, kad aš gyvenau nepaprastam kambarį. Viešbutis visiškai tuščias. Aš esu vienintelis svečias ir todėl gavau liuksą. Čiau, buvo gera tave turėti, lova. Dieną noriu pradėti šiandien nuo Visagino gatvės meno. Čia daug labai senų visokių pastatų ir vietiniai menininkai galvojo, kaip išspręsti šitą bėdą, kad miestas netrodytų nykiai ir senoviškai. Tai ėmė ant senų pastatų piešti naujus piešinius. Va. Tas pats pastatas, kuris ten buvo išpieštas, iš šitos pusės čia yra garsios menininkės fotografijos Neringos Rekašiūtės. Paroda pavadinkim, gal instaliacija, nežinau. Čia yra visaginiečių nuotraukos. Dar galėtų būti daugiau, visi langai galėtų būti uždengti. Dieve, čia mano mylimos dainininkės Alinos Orlovos citata, A. Orlova. Iš Visagino jinai yra. Krasota pustoti, pustota krasoti. Tai grožis, tuštumo grožis. Tuštumo grožis, nu žodžiu, nemoku išversti. Alinos Orlovos frazė. Gerai, apie meną kalbant, tai atvažiavau pas turbūt garsiausią vietinį menininką, kuris turi Visagino meno rezidenciją, taip galima pavadinti. Tiems, kas domisi menų, jis yra menininkas. Tiems, kas menų visiškai nesidomi, tą žmogų visi vadina basakoju, nes jisai man sakė, kad ir žiemą, ir vasarą, ir rudenį, pavasarį visą laiką vaikšto basas. Štai ta vieta. Točka, taškas. Galima atpažinti iš diškaus įėjimo ir mėlynų grotelių. Šiuo metu taškas uždarytas, nes darbai vyksta.
Tai mane pasitiks. Labas rytas. Ei, man tiesą sakė, jūs visada basas būnat. Geras. Man sakė, kad žiemą, vasarą Aleksas būna basas. Kaip faina. Sorry už bardaką, ruošimės labai didelį parodą į Talinį. Geras. Čia ant durų daug visokių lipdukų. Matau, čia negeriama zona, free alcohol zone. Cosplayus, pažįstamas. Ir va šitą lipduką aš atpažinau, tai yra žurnalistas Varlamovas, Rusijos garsus vlogeris žurnalistas. Čia buvo Varlamovas, ne? Taip, čia propagandos sienos mūsų. Propagandos buvo, apie ką? Padaryta, bet dabar net daugiau reiškia. Čia skirtingi popkultūriniai propagandos posteriai. O ką reiškia va šitą vėliavą, žiūrėkit, čia Visaginė, man atrodo, šitą vėliavą... Nelabai pažįstama. Nelabai, nu. Nelabai pažįstama. Jūs toksai čia nais drąsus žmogus, Visagine. Taip, mūsų taškas yra, tai pakankamai atviras skirtingom kultūrom. Idėjom, koncepcijom, kultūrom, tai mes esam atviri. Taip, įėnėm pagrindinį kambarį, Aleksas sako, čia vyksta menas. Dabar mes ruošiamės Talino Jasono cosplay ir popkultūros renginiui. Ok. Ir tam renginiui mes ruošiam dabar tam drakonai, kostiumai, kas matė Mandalorian, turbūt matė Mikrosauro. Geras. Kaukulė. Čia pats darot? Taip, su jaunimu kartu ir mūsų komanda Old School. Darim, ruošimės. Wow. O tai kas čia yra meno centras? Kaip kaip paaiškinti žmonėm? Mes nežinom savo statusą. Mes per pusę esam jaunimo erdvė, per pusę esam muziejus, per pusę esam community hub, pavyzdžiui, kur žmonės atvažiuoja, safe spaces ir taip to pačiu laiku ir kūrimo erdvė. Nes, pavyzdžiui, dabar mes kūrim projektą ir kiekvienas jauni žmonės tiesiog ateina patusinti, atsipalaiduot, o mes, menininkai, darom savo projektus. Vakar daug žmonių man rašė labai žinučių apie Visaginą, tą galima pamatyti. Ir aš pažiūrėdavau pas jos Facebook'e, kas tie per žmonės, ką jie veikia gyvenime. Ir aš ką supratau, kad Visaginas yra menininkų miestas, nes labai daug žmonių, vat vakar, pavyzdžiui, keli bičiai netgi taip sutapo, yra grafikos dizaineriai, dirbantis geriausiose Lietuvos reklamos agentūrose. Tai, Aleks, čia daug menininkų labai. Dėl to, kad didelis yra kultūros sritis Visagine. Taip. Meno mokykla, muzikos mokykla, labai daug skirtingų pomokyklinių užsiėmimų. Ir šiaip yra normalu, kad kiekvienas jaunas žmogus Visagine turi sporto šaką, muzikos šaką ir meno šaką. Nu, ten merginos turi po 3 meno šakas kartais. Nes, nu, žinot, kai važiuoji į Visaginą, tai atrodo, kad važiuoji čia į Marozų miestą. Atrodo, kad čia visi bus... Aišku. Barygos kažkokia... Ir... Rusinas dar. Taip, bet kai įsigilinimą, tai kad čia visai kita, kažkai kultūros yra. Tiesiog mes kažkaip atokai stovėm ir su visais savo ypatumais. Pakankamai toliai esam nuo Lietuvos. Ta, kol kas. Ta. Geras. Ir einam toliau, čia tik pradžia. A, čia tik pradžia? Čia tik pradžia. Wow. Kiek čia aukštų? Keturi aukštai. Taip, 4 aukštai visi bus. O kas čia buvo anksčiau? Turbūt turėtų būti arba parduotuvės, arba... Čia ir buvo kūrybos namai pirmi kūrybos, o čia mes ruošimės dabar... Robotai. Nu, čia Star Wars. Star Wars, tiksliai. Dada 2. Studija, maža Visagino studija. Wow. Aišku, kad muzikos mokykla turi ten savo dalykus ir savo mokinius, bet esmė yra tame, kad punk muzika, rock muzika, elektroninė muzika, pavyzdžiui, beatmaking ir taip toliau, kol kas neatėjo mūsų muzikos mokykla. Taip. Ir mes apie tai nuolat kalbam, kad būtų gerai, kad jauni žmonės galėtų studijuot Ne tik klasikinį, bet ir šiuolaikinį muziką. Geras. O kas moko muzikos? Visi. Visi? Bet čia yra dar suaugusių žmonių, tai jaunimas ateina iš kažko mokytis, ne? Bet čia vienintelis Aleksas ar yra dar? Ne, mes daug yra skirtingų žmonių, mes visi šerinam skirtingus skillus. Nu, prasme, yra skill-based society. Okei. Okay. Tai prasme, yra dar suaugusių, va tokių irgi menininkų? Taip, aišku. Čia dabar pilnas chaosas. Wow. Va taip vyksta... Kad padaryt gerą parodą, kad padaryt gerus, įdomius, naujus daiktus, mums reikia visada va taip, vat pilnai, nes čia mūsų workshopas, dažniausiai čia yra tvarkinga, stovi stalas, mes čia turim susitikimus su žmonėms, skirtingų projektų rašymą, bet dabar jau mes važiuojam penktadienį ryte į Taliną. Taip. Ir mums reikia dar deadline'us, visus paruošti, viską gražiai padaryt, viską... O jūs dažnai taip važinėjat į parodus? Mes turim 3 konventus popkultūrinius. Rygoje yra... Taline yra Jason, Rygoje yra... Kaip jis vadinasi? Pamiršau pavadinimą, okay. Išskrido. Ir Vilniuje, aišku, yra
Neu Japan būdavo anksčiau. Neu Japan, jis dar yra, mes važiuojame Comic-Con'ą. Comic-Con'ą, jo. Comic-Con Baltics yra mums didžiausias. Vieną kartą mes nuvažiavom net į Kyivą. Prieš karą, dar rugsėjo mėnesį, prieš du metus mes buvom Kyivė Comic-Con'e. Buvom pakviesti specialistai. Gerai. Nuvažiavom su Fallout'o postapokaliptinio ir kiberpanko tėmą mūsų. Fainas. Aš negaliu patikėti, kad čia, vat, ką aš mačiau Visaginę vieną pusę, dabar vat, matau šitą Visaginą pusę. Čia yra toks knygų kambarys, labai labai gerai atrodo. Sakau, Aleksui, čia biblioteka, kas čia? Aleksui sako, kad ne visai. Čia mes turim vieną kambariuką, kad visiems jaunimui priminti, kad yra tokia knygų kultūra. Nes dabar iš namo visi išmeta savo knygas, šiaip neperka, neskaito. Ir man labai svarbu, kad praeinant ne čia kvapas net yra, nes yra senų knygų, o dabar žmonės atidavė pilną knygų. Ir visada yra toks vaibas ar kvapas, ir man atrodo, čia yra labai pakankamai gerai jaunimui primint, kad ne viskas yra kompi ar telefone. Nu jo. Kiek čia knygų? Skaičiavo kas nors? Ne, bet čia mano fantasy kolekcija. Čia pilna yra kolekcija. Jūs skaitytas visos knygos. Taip, mano skaitytas. Aš nežinau, ar egzistuoja kita fantasy. O čia yra... O čia yra ketvirtas aukštas, paskutinis točkos aukštas. Kambarys, aš sakau, kaip primena krišnaistų restoraną. Bet tai ne krišnaistų restoranas. Kas čia? Hostelis. Hostelis? Čia galime nakvot? Nu, kaip, oficialiai mes hostinam tik menininkus, kurie atvažiuoja į kultūros centrą, iš cirko, tie, kurie apsistoja Visagine, turi renginį vakare. Taip. Ir turi iš ryto kažkur, tai sekantį dieną kažkur važiuot. Jie apsistoja čia, mes juos apgyveninam, padarėm čia dušą, patogią erdvę, yra pianas, puzzlai ir šiaip patogus pakankamai patogi vieta, kur žmonės gali atsipalaiduot nuo Visagino vaibo. Čia toks menininkų hubas. Taip. Ir būtent čia visi žmonės, ar čia mes dabar prašnikėsim. Ja. Čia pasidarysim tokį mini pokalbį apie Aleksą. Tai pirmas dalykas, Aleksai, apie tas kojas. Man įdomu, kodėl jos yra basos. Gerai, jeigu normaliai pašnikėt, mane pakvietė draugai prieš 8 metus, aš prieš 10 gal, ne, 8, lygiai 8 metus, prie Obninsko yra toks etnomyras, etnopasaulis, didelis etnocentras. Mane pakvietė kai Indijena. Nes aš turėjau fotkis Facebook'e, kad aš vedu vaikų gimtadienius kaip indienas. Jie mane pakvietė kaip specialistai ir aš nuvažiavau ir mane buvo labai karšta, numičiau batus autobuse ir mane moteris paprašė atgal jos užsimaut, sako, neįmanoma kvepot. Ir aš stotyje autobusu, nu, kažkur tai digaliniai, išmičiau batus, paplojau kojas ir pagalvojau, gerai, aš vis tiek būsiu indienas 2 savaitės, važiuoju dirbt, būsiu basas. Ir taip, pabuvau, aš labai daug uždirbau tenai, nes visi grupės norėjo baso indieno, nes kiti buvo su sneakersais. Taip. Ir tikrai neatrodo kaip indieno, aš padarėjau su pats kostiumą ir pasiuvau, ir buvau basas. Tai grįžus namo, pagalvojau, padarysiu 100 dienų, padarėjau 100 dienų. 100 dienų basas. 100 dienų basas, taip, buvau visą vasarą. Ir supratau, kad galiu pabandyti vienus metus. Padariau metus ir paskui negalėjau užsimaut batu. Man nepatogu, nejauku, aš nejaučiu nei žemės, nei kaip įvaikštau. Ir viskas, nuo to laikų jau praėjo 8 metai. Vau, wow. O žinot, kad visas Visaginas apie tai kalba? taip, aš puikiai suprantu. Bet žinok, aš kažkada buvau Roko Žilinsko padėjėjas. Seime? Seime, ir aš vaikštau Seime basas. Tai. Seime basas? Taip, Seime basas. O kaip ten, ai žiūrėdavo? Ten netgi daugiau buvo pokalbė negu Visagine. Vis tiek turbūt žmonės dar pamena, kad Roko Žilinskas turi tokią pamišę padėjėją, kuris vaikšto Seime basas. Geras. Kaip... O žiemą, gerai, dabar šyla, ne, pavasaris, o kaip žiemą? Čitinu. Visagine viskas labai arti, tai prabėgus 5-6, gal 10 minučių tikrai nepajausi, okay. Problema. O daugiau, jeigu man reikia kažkur tai į mišką su jaunimu, ar mes turim kokį renginį, taip aš, aišku, aš turiu savo batos kažkur. Taip. Bet čia tokie trumpam jau, kad nenuamputuotų kojų paskui. Taip, ir žmonės šiaip ir mato, žiemą vaikšto basas, bet jis ten vaikšto 5-7 minučių, Visaginas yra va toks mažas, pats žinot jau. Ok, geras. Kas įdomu, kai dar rašyti buvo, pavyzdžiui, gyva Vilniuje, taip. Ir buvo kiti keisti žmonės, šitie kojos yra atvira durys arba menininkams, arba keistiems žmonėm. Kur aš bebūčiau, kokiam mieste aš neužėčiau, iš karto pas mane atėnė patikė įstoliai arba menininkai. Ir jie tave priima, jie tave supranta, su jiem yra lengva. Ir man tai yra, nu, tais kažkaip labai svarbus žmonės, jie kažkaip mane apieina šalia, nes aš su basiakas, taip, kad žin, kas ten žmogaus situacijoje. Bet menininkai tave iš karto mato.
Ir mes iš karto komunikuojam su žmonėm labai lengvai. Okay. Tai padeda. Okay. Bet niekada nebuvo kažkokių problemų jom ten, vaikštant basom, išsipjauti galima. Biški kartais, vieną kartą per metus kažkur taip pjauna, bet labai mažai. Nu gerai, tokia labai užmogiškas klausimas, aš bijau būna grybelių kojo. Ne, kai tu jūs į basas negali gaut, grybeliai ateina iš, iš batų. Ai, okay. Neįmanau pagauti grybelių, jeigu jie visada turi oro. Okay, nes aš dabar... kiekvieną vakarą tu plauni kojas. Aš dabar buvau Japonijoje, ten viena šventykla, reikėjo basamai, ten viskas taip, atrodo, nehigieniška. Galvojau, dieve, grybelių gausiu, neįmanoma, ne? Ne, grybelis paskui auktų tavo. Okay, žodžiu, batus reikia prižiūrėti. Taip. Čia dar vienas įdomus dalykas, lobių kambarys. Kas tai per lobiai čia? Nu, mes darom vadmeninius žaidimus ir prie mūsų vadmeninių žaidimų mums reikia atributikus, mums reikia daiktų ir jie kaupiasi čia dėl gražumos ir... Aš kaip drakonas čia ateinu ir mėgu kartais. Okei. Okay. Geras, čia žodžiu. O vaidmeniniai žaidimai, tai jūs vaidinat čia kažkokius... Nu tai, čia toks miško teatras. Okay. Ir Vilniuje yra klubas ir visur žmonės daro visą pasaulį, yra pakankamai Europoje ypač. Taip. Yra labai toks įdomus... Čia šiaip aristokratiškas net hobis, čia vyresni žmonės, senukai. Taip, aišku. Persirenginėja ten šukuosimus. Lietuvoje dažniausiai yra jaunimas, dar neatėjo, kad būtų seni žmonės. Mes, kai pasensim, busim seni taip. Žmonės larpė. Bet šiaip taip, ir mums labai svarbi šitą kultūrą. Visagine vienas yra iš seniausių klubų Baltijos šalyse, 25 metai. Ir Visagine, žodžiu, užsiminėjo tos žmonės. Man patinka dirbti su akmenim, su mediena, be plastiko, ko galima, su plunksnais. Ir aš darau sapnų gaudyklės, amuletus. Čia pardavimui? Čia ir pardavimui, ir kostiumams skirtingam. Čia buvo mano svajonė kažkada, bet dabar yra tiek daug pedagogikos, tiek daug jaunimo, su kuriuo reikia kažką kurt. Ir aš nespėjau čia pabūt normaliai. Šiaip aš norėčiau čia praleidinėti savo laiką, bet būna, kad aš savo laiką praleidinėjau su jaunimo antram aukšte, kur mes šnekam apie gyvenimą, kažkokius projektus darom, mieste organizuojam renginius. Mm. Bet mano siela tikrai yra čia. Va šitam kambaryje. Taip. Gerai. O taip pats, kurio meno atstovas, nežinau, meninkai vis tiek būna ten skulptorius, muzikantas, aktorius. Tai... Objektų kūryba. Objektų kūryba. Objektų kūryba, taip, instaliacijos, objektų kūrimo, kambariai. Šiaip iš vis kambarių dizainas ir kostiumai. Kostiumai yra mano tokia meilė didelė. Pagrindas yra senas sovietinis šitas pidžakas, kurį visi pažįsta, kad turėjo pas vaikus. Mm-hmm. Ir paskui su... papildomais. O. Čia Aztec Warrior mano kostiumas. Indian vadas. Nu, taip, Aztecų. Geras. Čia tik gatvėj taip nepamatysim visaginę vaikštant. Dažniausiai ne, bet per renginius tikrai. Per renginius vaikštau visada daugiausiai su kostiumais, su skirtingais kostiumais. Bet šiaip normaliam gyvenime man patinka biškį privataus laiko, uh-huh. Bet vis tiek mane žmonės visi pažįsta. Man visai neįmanoma dabar kavinį nueiti ir kavos išgert, nes bus 10 žmonių, kurie norės kažką pašnekėti, kažkokį man priminti pamirštą projektą, dar kažką. O šiaip nesinori provokuoti šitų žmonių, nes jie tokie užsikonservavę, ne? Ir kai pamato, kad yra basa žmogus, kad yra žmogus su tokiu kostiumu, tai keičia žmonių paskui psichologiją, nes kai tu nuvažiuoji kokį Londoną, New York'ą, pamatai irgi keistuolių visokių. Taip, bet ten yra normaliau. Ten normaliau yra priimtima. Ne, aš manau, kad dabar mano, atsiprašau, pagrindinis darbas yra jaunimas, padėti jaunimui, kad konservatizmas, kuris jos apsupa, gali apsupt, ne kiekvieną kartą, bet gali jos apsupt. Ten iš senelio dar ar kažko ateinant, kad jis nepaveiktų, kokie žmonės jie yra. Kad tas jaunimas galėtų biškį pakvipot Europos vaibų arba meno vaibais, ir tada jie biškį lengviau gyventų. Nes jeigu tu nugyveni, ypač tokie žmonės, kurie daug praveda su savo seneliais, mhm. Aišku, kad jie biški kitaip gyvenimą priima ir mūsų taškas yra toks langas. Taip. Langas į šiuolaikinį meną. Tokia yra točka, taškas, ir čia yra taška... Nusipūna Morfėjus, parinkit savo, kokią norėsit. Mėlyną ar raudoną. Tiems, kas mėgsta visur, kur nuvyksta, nusifotkint, tai čia yra svarbiausia vieta, kur reikia nusifotkint Visaginę. Visaginas užrašas. Pėsčiųjų alėjoj. Visaginas garsėja savo pėsčiųjų alėjom. Čia yra viena iš jų.
kur žmonės tiesiog vaikšto. Aš vis tiek nustoju kalbėti, kad Visaginas yra žalias miestas, kuriame labai daug augalų, medžių, žalumos iš esmės. Tai aš atėjau vieną iš daugiabučių kiemų, tam, kad parodyti, kad iš tikrųjų ateini į daugiabučių kiemą ir čia yra privatus šito kiemo miškelis. Jie visur turi miškelius, kas yra mano galva nuostabu. Tai supažindinu su dar vienu menininku vietiniu, muzikos pasaulis, Edgaras. Edgarai, tai pirmas dalykas, ką reikia apie tave visiems žinoti, kad jau toliau visi žiūrėtų mus, tai tu esi buvęs SL muzikantas. Taip, aš 4 metus buvau pagrindinis gitaristas grupėje SL. Wow. Kaip tavo santykiai su Egiu dabar? Mes nebendraujame. Nebendraujame. Dažniausiai su juo kas padirba, paskui nebendraujame kažkodėl. Yra, yra priežasčių. Tendencija. Yra tam priežasčių. Galbūt priežasčių kažkokių. Taip. Tai Edgarai, mes dabar einam į tokią rimtą vietą labai. Kas tai per vieta? Na, nežinau dėl rimtumo, bet čia yra mūsų studija, kur gyvena mano tėvai ir mes dirbam, darom įrašus ir muzikuojam. Tai, dabar tu esi nebe SL muzikantas, tu turi šeimos grupę, tas labai įdomu. Na, aš ją turėjau ir kai grojau SL, ir dar prieš tai, ir tebe turim. Nuo vaikystės? Dabar, taip, rimtai. Gaunasi nuo vaikystės, taip. Tavo tėvai muzikantai? Mano tėvai yra muzikantai, mama groja klavišais, tėvas groja bosinę gitarą, aš groju gitarą smuiku, šiek tiek dainuoju. Wow, tik kelias jūs esat grupiai? Mes dar turim kaimyną būgnininką ir dar vienas draugas groja lūpinę harmonikėlę. Wow, geras. O kaip vadinasi? Yra Siepa, tai čia kaip ir aš, o Asorti, tai čia buvo dar iki manęs tėvai taip pasivadinę. Tai okay. Dabar Siepa ir Asorti. Siepa ir Asorti. Mes grojam ir dainuojam Esperanto kalbai. Esperanto? Taip. Ir visiškai egzotika. Tu moki Esperanto? Aš moku Esperanto kalbą ir mes dėl to esam labai daug apkeliavę šalių, buvom tarptautinėse kongresuose, buvo jau virš 35 šalių aplankyta, tame tarpe Kinija, Japonija, Islandija ir visokios kitokios įdomios šalis, tikrai turim ką papasakoti, parodyti. Aš dabar turiu įsitelti, kas nežino, kas yra Esperanto kalba, tai kaip tu apibūdintum, tai yra tarptautinė, pirmoji pasaulyje dirbtinė tarptautinė kalba, ne? Tai tam, kad visas pasaulis kalbėtų vieną kalbą. Tai buvo tokia idėja, jinai kažkaip tai taip iki galo nepaėjo, gaila. Tarptautinė kalba yra anglų visam pasaulyje, bet Esperanto daug lengviau išmokstama. Tai jeigu jums su anglų sunkiai gaunasi, pabandykit pasigilinti Esperanto. Sakė, lengva išmokti, ne? Labai lengva išmokti ir iš tikrųjų, tarkim, yra tokios šalis kaip Kinija, kurios dabar palaiko ir stumia idėją, kad universitetuose mokytų Esperanto, nes jiems yra žymiai lengviau išmokti Esperanto nei anglų. Okay. Labai sunku yra kiniečiams, japonams išmokti anglų kalbos, kas buvo tikrai žino ir supranta, kad nelabai ten kaip susišnekėsi su anglų, bet... Nu jo. Sveiki, tai čia Edgarai, pristatyk savo šeiminą. Tai va, Edvardas Piščikas, aš esu Edgaras Piščikas, čia yra Elena Piščikienė. Piščikų šeima. Taip. Elena. Jelena. Tai kas yra grupės lyderis svarbiausia dabar? Nėra čia pas mus tokių. Jo. Mama kūrė visai kitokią muziką nei aš kuriu visiškai kitokią, mes kartu grojam ir tą ir tą, tai taip. Bet jūs sutarėt vis tiek dėl kažkokių bendrų dainų? Ir taip, ir ne. Įdomu, jau čia įdomu. Čia priklauso, nu, kaip Edgaras sako, jeigu publika suvalgo iš karto, tada... Jo, būna, kad aš galvoju, ką čia prikūrė, kažkokia nesąmonė. Sugruojam, žiūriu, ten liaudis ploja, visi ateina, sako, oi, kaip čia gerai. Nu. Bet jūs turite hitą kokį nors, kad žinotų? Jinai parašė tokią dainą Tėvo kai amok, kas arbata ir meilė. Ir jinai buvo paimta kinų trumpųjų metražų filmų festivalio himnu. Wow, wow. Dėl to mes buvom pakviesti visi į Kiniją, apmokėti buvo visi bilietai ir mes 2 savaitės ten tą festivalį važinėjom po visą Kiniją. Ten labai geras priėmimas buvo, stebuklingas, bet va, dėl autorės. Geras. O tai kur yra studija? Studija yra. O čia dar seniau buvo pašto... Skyrius. Jo. Slapta studija, spintai.
šiokių tokių instrumentų mes turim. Wow. Nežinau, ar aš mokom gruot, bet instrumentų kažkokių. Aš negaliu patikėti, kas čia vyksta. Čia viršui štai. Čia. O dieve, priklausykit, čia įrašo studija. Nu, čia stiklas. Repeticijų ir šitą. Ja, neseniai aš išleidau albumą elektriniui smuikui, tai va, aš vis jį įrašinėjau būtent čia. Okay. Tai dabar kažką paprašiau, kad pagruotų grupę. Edgarai, kas čia bus dabar? Iš tikrųjų, dar patys nežinom, ką mes. Dabar aptarimas. Tai mama sėda prie klavišo, ne? Mama prie klavišo. Tėtis prie gitaros. Kur čia bosinė gitara? Čia abi bosinės. Čia bosinė. Storesnė tokia. Okay. O čia jau kokia? Elektrinė gal. Elektrinė. Okay. Aš labai neišmanau tų visų instrumentų. Okay, gerai, negaliu patikėti, kas čia vyksta. Tai čia bus ta mamos daina, kur Kinijoje išpopuliarėjo. Gerai, bravo, bravo. A ko tu mikrofoną nedainuoji visą? She stole my armor. Faster than the heat seeking missile on a mission. Faster than the blast to the hook when that is fishing. Faster than wanted rolls overhead. Faster than a whiskey shot. Kviečia mane prisijungti prie jų, šiaip būgnininko funkcija atlieka kaimynas, bet kaimyno šiandien nėra, tai aš pabūsiu būgnininkas, aš niekada nesu buvęs būgnininkui, tai iš karto atsiprašau, jeigu bus kažkas ne taip, Edgaras savo, kad labai nesunku. Einu į būgnų savo poziciją. Jeigu moki kalbėti, jau klausą turi. Ne, mano tėtis muzikantas, bet ne. Viens, du, viens, du, viens, du. Iki darbinio dar. Thank you.
atvažiavau į garsųjį Visagino akvariumą. Akvariumas, taip ir vadinasi. Akvariumo salonas. Akvariumo salonas. Kas čia, kaip jūs apibūdintumėt? Va, akvariumo salonas. O. Čia nežiūrim, tai. Kainos. Draugams nemokamai. Gerai, ai, čia galima žmonėm ateiti, ne? Jo. Va, čia, ai, čia už, yra biletai, va, 4 eurai, 2 eurai vaikams. Gerai, faina. Galima... Taip, akvariumas, taip vadinasi šitą įstaigą, ir jinai priklauso Alvydui, kuris vaikšto su Džioniu. Nuo ko viskas prasidėjo? Vienas akvariumas buvo, ar iškart čia nusipirkote? Ne, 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 čia išvis ne, čia vaikų darželis kažkada taip buvo. Čia vaikų darželis buvo? Jo. Bet esmė čia gali žmonės ateiti, nusipirka biletą? Bet ir ateina, ir žmonės, ir moteriškės ateina, ir su... Svarbiausia moteriškės. Jo, jo. Taip. Pas mane šitas žmona ukrainietė, taip. A kadangi ukrainietė, tai sako, kad čilavyk tai yra vyras, a žmona tai, nu kaip, ne čilavyk, tik tai šitą žinką. Taip. Ok, tai čia kaip zoologijos sodė, akvariumai kaip būna? Čia kaip muziejus pas mane, šitas viešo įstaiga, akvariumų salonas. Ekskursijos, ten vaikai, ten šitas gimtadienį švenčia, matot, vakar buvo gimtadienis ir dabar vėl vaikai. Aha, čia populiari vieta gimtadieniams, ne? Jo, vaikams, nes mano kontingentas, tai mano nuo 3 metų iki 10, kol nepradeda dar hormonai šitą savo. Kai hormonai jau pradeda bujot, tai jau čia eina žmonės, vaikai eina į kitas vietas. Gerai. O klausykit, tai iš pradžių buvo čia tik žuvytės, o paskui atsirado ir papūga? Ne, tai pas mane neatsirado, šitas papūgos jos perkamos, jos... Va, prašau, dar vieną papūgą atėjo. O. Kadangi čia išgirdo, kad čia veiksmas vyksta. Taip. Ar jos nieks nekviečia. O kokios čia papūgos, kokios rūšys? Čia Ana, a ten didysis kakadu. Jam labai patinka raišteliai. Tai atsisaugot reikia, ne? Ne, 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 savo raištelius jis atrišėlėjo batus. Rimtai? Jo. Nu, nereikia, ateik šitą. O jos kalba? Šitą dainuoja. Dainuoja? Kalno mūrai, jo jie lietuviai. Nu, bučkė. Įmanoma, kad padainuotų? Nu, gal bučkė, bučkė. Ant kalno mūrai. Ant kalno mūrai. Arba niekas išgerti neduoda. Nu, tavai, kas geriau. Ant kalno mūrai, jo jie lietuviai. Nu? Aš sakau Alvydui, kad su šitais akvariumais daug darbo, daug vargo, jis sako, kad ne, nesąmonė. Jo, sąmonė, truputį sąmonė, bet kažkam tai kelionė yra darbas, o Alvydui tai yra malonumas. Man irgi čia yra ne darbas, čia malonumas. O už malonumus reikia dar primokėti. Tai pats vienas ar su kokiais nors pagalbininkais? Nu, koks nors pagalbininkas, sūnus ir žmona. Sūnus ir žmona. Jo. Jie visi mėgsta irgi taip akvariumus. A kas jiem lieka daryti? Priversti mėgti. Čia piranija? Jo, čia piranija. Čia ta, kur piranija. Valgo žmonės? Čia šita, kur ruošas valgo. Viena, tokia didumo, čia jis valgė buliaus koja, man atrodo, šita piranija. Ne, jinai morkas labai gerai. Morkas? Jo. A tai jis nėra mėsėdės? Ne, jos visaėdės. Visaėdės. Ai, okei. Okay. Kaip žmonės? Nu, panašiai. Wow, piranija ir jos morka. Pirmą kartą matau tokį reikalą. Jinai gavo morką valgyt. Ai, va, graužia visai normaliai. Ėdri. Nu ką, Visagino pabaiga. Visi sako, kad geriau iš Visagino važiuoti ir jį atvažiuoti ne autobusais, o traukiniais. Tai čia yra Visagino geležinkelio stotis. Tokia nedidutė traukinio, sako, yra pigiau ir greičiau negu autobusu. Va, važiuoja traukiniai į Vilnių, Turmantą. Vilnių, Turmantą, daugiau niekur nevažiuoja. Traukiniu apsimoka finansiškai labiau, pigiau važiuoti. 7,80 biletas suaugusim žmogui. Ir nuvažiuoja iki Vilniaus per 2 valandas. Tik prieš traukinį pasistengit nueiti į tualetą kur nors mieste, nes tualetai Visagino geležinkelio staty yra tik tokie. Nelabai vilioja. Gerai, tikiuosi, kad traukiniai bus, nes visai norėčiau. Ai, va, dar yra. Praėjau. Žodžiu, irgi ne kažką. Daug kas įvažiuoja ne į Vilnių, o kažkur tai į artimus miestelius. Daug kas į Ignaliną vieną stotelę pavažiuoja tik. Visi, kas sutinku, dabar kartoja man tą patį, kad į Visaginą reikia atvažiuoti pasirinkus gerą orą. Kai lyja, sako, čia visai nepamatai to tikrojo miesto grožio ir
nepamatyti tikrojo Visagino. O tai sviestų saulė, ryškiai, būtų šilta, ypatingai vasarą, kada paplūdimy būna veiksmas, tada yra pats geriausias laikas. Tai, žodžiu, pamatė daug šiandien dalykų, aš stengiuos parodyti tokią programą, kuri tiktų visiems orams, bet jeigu kažkas pasirodė liūdna, tai žinokit, kad liūdna buvo dėl to, kad per mažai saulės buvo šiandien, bet lyja. Gaila. Senovinis. Va, bet keliaivių tai belenkiek, labai daug lyginus. Va, visai keliauja su dviračiais vežimėliais. Nu viskas, ate Visaginui. Atsargi. Duris užsidaro. Kitoks traukinys važiuoja negu tas, kurį Klaipėdą, negu į Kauną. Senovinis, aš vadinu. Ir kelionė dabar jau į Vilnių per miškus. Tai tiem, kam kyla klausimas, ar aš Visaginą norėjau pareklamuoti, ar norėjau pakritikuoti, atsakymo jokio nėra, nes aš norėjau tiesiog parodyti tokį tą miestą, koks jis yra. Ir čia nėra tikslo, kad jūs ten dabar visi keliautumėt, užplūstumėt tą miestą, ar kad atvirkščiai jo imtumėte nemėgti visiškai. Aš manau, kad kiekvienas iš to, ką pamatėt, gali susidaryti savo vaizdą, savo įspūdį ir pagal tai nuspręsti. Bet aš visada sakau, kad visi tokie video, tokios laidos yra tik tai pavyzdys, ką galima pamatyti, o viską spręsti turite patys, viską turite savo kailių išbandyti, susipažinti su tais žmonėmis, nueiti tas vietas, kad suprastumėte, kokia yra realybė. O aš keliauju ir nesibaigė mano istorijos. Aš susipažinau ką tik su žmogum, kuris man ką tik įteikė saldainiuvą, kol aš čia dabar filmuojasi. Ir prieš mane sėdė muzikantas, garsus, daugybę metų grojęs operos ir baleto teatre. Šiaip žmonės, kurie nesidomi muziką, pavadintų jį smuikininku, bet jis yra altistas, nes groja su altu. Tai yra ponas Andrius, aš jau dabar parodysiu. Andrius šiandien įlipo į traukinį kitoje stotelėje, tai Ignalinoj. Aš galvau, kad jis ignalinietis yra, bet pasirodo, kad ne. Andrius šiandien nakvojo Ignalinos miške. Man čia tai egzotika skamba, nes laukia oras yra toks va. O jūs, Andrius, dažnai taip nakvojat? Dažnai nakvojat miškuose? Tiesiog ištrūkau iš miesto ir į gamtą. Ne, ir va, grojimas buvo Malūšės bažnyčiai. Kadangi jubilėjiniai Miko Petrausko metai. Iš tai jūs iš vakaro vargunavo, taip iš vakaro atvažiavot. Iš vakaro atvažiavot. Pasivaikščiau. Atsivežė tą didžiulę palapinę. O nuėjęs iki Gaveikėnų. O kas tai palapiniai? Kaip? Kas tu į Net ne palapinė. Ne palapinė, ten, o kas? Tik mėgmačias, tas įsitiesiamasis tas ruletės. Taip. Sargi duris užsidaro. Matas, ir galima mėgoti, ne? Laisvai. Naktis tikrai šilta buvo, miškė, mikroklimatas. Dar įdomesnis dalykas, Andrius man pasakė savo vardą pavardę, aš įvedžiau į Google ir rodau nuotrauką Andriaus. Andrius sako, o kas čia dabar? Tai pasirodo, Andrius nėra gyvenime buvęs internete, nes yra prieš technologijas. Čia įdomus dalykas. Jūs sakėt, neturėjot mobilaus telefoną labai ilgai, ne? Nu, kiek paskiau reikėjo. Taip, 2011 metais. Andriu darbas privertė įsigyti mobilų telefoną, bet interneto nieks neprivertė įsijungti. Tai kad ateity paskiau gerai galbūt. Kažkada, ne? Jo, o kol eina tos ryte. Žinutės? Na, knyga, ne? Ai, knyga. Didžiausia partija grojimo vakare kita, viską reikia tiksliai groti viską. Tai čia dar kitur miesto, tos oras negrynas, visą kitą. Tai jau dėmesį tokį prikaustyti prie to, kad paskui galim likti sveiką. Knygos yra geriau už internetą. Čia šiaip labai geri žodžiai. Nes kiti žmonės, kad akinukai. Taip. Mažiukai, vaikučiai, žandukai. Taip. Akinukai, visą kitą. O žinot, mano senelis, jo vardas Vytautas, jam žinot visi jau, kažkada paprašė jungti internetą. Žinot, kodėl? Jis manęs paklausė, sako, o tiesa, kad internete daug nuogų moterų. O. Nenoriu sakyti, vienas valstybės vadovas, nenoriu sakyti, net aš gavau irgi apie tą internetą. Taip. Pasakė, va, panašaus tokio, tai buvo jo rankai. Okay. Tai mes su Andriom dviese dabar važiuojam
jisai iš Ignalinos, iš miškų, o aš iš Visagino, iš miesto. Ten, kur pradėjau, ten ir baigiau Vilniaus stoties rajonas, tik nebe autobusai, o geležinkeliai. Dviejų dienų toks pabėgimas, aš jaučiuosi dabar grįžęs kaip iš užsienio, tikrai Visaginas yra turbūt pats užsienietiškiausias Lietuvos miestas. Užsienis ten ne Vokietija, ne Anglija, primena turbūt labiau rytų mūsų kaimynės, bet patirtis tikrai išskirtinė. Toks, net nežinau kaip nusakyt, bet jaučiuosi pakeliavęs ne geografiškai, o gal laikų net, nes atrodo, kad ten yra kažkokie senesni laikai, negu kad mes gyvename Vilniuje. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote. Daugiau laisvės ir galimybių su Luminor Black mokėjimo kortele. Papildoma informacija luminor.lt